Sveiki, esu Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro profesijos mokytojas Martynas Gustaitis. Šiandien jums papasakosiu keletą smulkmenų apie kinologiją. Na, pradėkime nuo to, kad reikėtų ugdyti šuniuko motivaciją. Motivacijos priemonės gali būti paskatinimas žaislu arba paskatinimas maistu. Sakykime, pirmoji komanda, kurią reikėtų pratinti šuniuką, tai yra komanda pas mane. Ši komanda labai lengvai yra atliekama maisto pagalba. Kiekvieną kartą šuniuko atbėgus pas jūs, tiesiog paduodame skanėstą. Na, kaipgi tai atrodo, aš jums šiek tiek ir pademonstruosiu. Sėdėt. Pas mane. Šuo atbėga, atsisėda priešais mane, aš jį paskatinu skanėstu. Kiekvieną kartą šuniu atėjus, aš privalau paduoti skanėstą šuns nukio aukštyje. Ir tai būna kaip atlygis už tai, kad jis atliko komandą. Dar kartelį, palieku šunį sėdėti, nesvarbu, gali šuo aišku ir sėdėti, gali šuo ir lakstyti. Sakau tiesiog komandą pas mane, šuo atbėga priešais mane, palaukiam, kol šuo atsisėdo, padavėm paskatinimą, užfiksavom pratimą. Sekantis paskatinimo būdas gali būti paskatinimas žaislu šuniui, tai yra labai didelė motivacija, jeigu mes šunį pratiname nuo mažens žaisti žaisliuku, tai gali būti paskatinimo priemonė dresūroje. Tango, pas mane. Na, matosi iš karto, kad šuo dirba aktyviau, ar ne, šuo atbėga noriau, nes mato, kad bus žaidimas. Karštą dieną maistas apskritai nėra tiek aktualu. Na, kaip paskatinimo būdas, maistas yra prastesnis, kadangi šuo gali būti paėdęs tą dieną, šuo gali blogai jaustis, jam tiesiog gali nesinorėti to maisto. Na, o žaisti šuniui dėl jo infantilumo norisi visą laiką, nesvarbu, ar jis jaunas, ar jis senas, jisai visą laiką nori su jumis pažais. Paskatinam šuniuką žaislu, dar šiek tiek pasirungiam, taip šuniui ugdo motivaciją, jam labai smagu yra, kad žaislas juda. Jeigu mes žaislą tik tais paduodame ir žaislas numirė, šunių interesas labai susilpnėja ir sumažėja. Mes šiek tiek galime pasitampyti, pažaisti žaidimą tavo mano ir šuo privalo laimėti. Kol jauna šuo, mes visą laiką jam žaislą turėtume atiduoti. Mokyti žaislo komandos palik, braukiant per šoną, galim spustelėti, pasakyti komandą palik, šuo išmetė žaislą, galime paduoti už tai skanėstą, kad šuo atidavė man žaislą. Sekančios komandos, kurių galite mokytis namuose, yra pozicinės komandos. Taip pat pradėsiu nuo maisto. Su maistu jas mokyti nėra labai sudėtinga. Mes galime maistu manipuliuoti šuniuku, ar ne, pasakius komandą, pavyzdžiui, sėdėt. Šuniukas atsisėdo, padavė paskatinimą snukio aukštyje. Šuo neturi keisti pozicijos, iki kol pasakėm sekančią komandą. Gulėt. Šuniukas atsigulė, vėlgi snukio aukštyje paduodu paskatinimą. Kas vyksta, jeigu paduosim paskatinimą nesnukio aukštyje? Šuo visą laiką pakeis padėtį. Na, jeigu, sakykim, pasakiau komandą gulėti, jis turėtų išgulėti bent jau kelias sekundės. Tai yra geras rezultatas jaunam šuniui išgulėti kelias sekundės. Kad šuo nenustotų gulėti, ar ne, kas keletą sekundžių jam galiu paduoti tarpinį paskatinimą, paskatinti jį maisteliu arba po viso pratimo paskatinti šunį žaislu. Tango, sėdėt. Bravo, tavo. Taip pat, visą laiką su žaislu, žaislas neturi numirti, bent kelias sekundės jisai turi būti aktyvus, o to galime sakyti komandą palik ir išsikeisti žaislą į skanėstą. Taigi, matėte kelis elementus iš bendrojo paklusnumo kurso. Šis šuo yra dresuotas, su juo aš dirbu jau 8 metai. Jisai šias komandas, sakykim, daro be paskatinimo priemonių ir be priekaištų. Na, nenustepkit, kad jums iš pirmo karto nesigaus. Ir apskritai, kinologija tai yra neišsemiama tema, kurios neišmoksim pasiskaitę vien tik tais vadovėlio. Reikia padirbti ir praktiškai, kad suprasti, kaip yra sudėtinga paruošti šunį. Na, o jeigu paklaustumėt, kiek tai laiko užtrunka, pilnai paruošti keturkojį bendrajam paklusnumo kursui užtrunka apie pusę metų. Ačiū uždėmesį, iki susitikimo.